Naudingiausiu BetSafe LKL kovo mėnesio žaidėju pripažintas Šiaulių komandos vidurio puolėjas Laurynas Birutis. Krepšininkas per 5 mėnesio rungtynes aikštelės niekada nepaliko su mažiau nei 20 naudingumo balų, o jo vedama komanda įveikė Neptūną, Juventus ir Pieno žvaigždes, bei pralaimėjo tik Žalgiriui ir Lietuvos Rytui. Sėkmingiausiai Birutis rungtyniavo kovo 4-ąją su Utenos Juventus, kai surinko net 37 naudingumo balus ir sugebėjo pataikyti tritaškį metimą. Jo atstovaujami Šiauliai tas rungtynes laimėjo net 120-84. Per 29 minutės Birutis kovo mėnesį rinko po daugiau nei 17 taškų, atkovojo po 8 kamuolius, blokavo po beveik 2 metimus ir pelnė po daugiau nei 26 naudingumo balus. Per tas 5 rungtynes jis metė net 51 dvitaškį, iš kurių 70% pavertė taškais. Baudas jis metė 74% tikslumu. Geriausią karjeros krepšinį demonstruojantis 20-metis naudingiausių žaidėjų kovo mėnesį tapo tik nežymiai pagerinęs ir šiaip jau puikia savo statistiką šiame sezone. Įsijungęs Facebooką, iškart pračekinu LKL profilį.